Žinom širdį tokią, širdį maloningą, į visiems atleidžia, nes ji gailestinga. Tai širdis mus atpirkėjo ir tikriausia mus glorėjo. Jėzaus viešpaties. Vardan Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ramybė jums. Ir tau, ganytojau. Brangus broliai ir seserys, šiandien minime Ugandos kankinius, kurie paaukojo savo gyvybę už linksmąją Evangelijos naujieną. Jie mus moko eiti tvirtai tikėjimo keliu, nežiūrint visų sunkumų, kad galėtume ištikimai išpildę Tėvo valią pasiekti dangaus tėvynę. O suprasdami, jog ne visuomet ėjome tuo keliu, nekartą buvome įžeidę Dievą, artimą, atsiprašykime, kad vertai dalyvautume šventoje mišių aukoje. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai seserys, melsti už mane viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Viešpatie, pasigailėk. Viešpatie, pasigailėk. Kristau, pasigailėk. Kristau, pasigailėk. Viešpatie, pasigailėk. Viešpatie, pasigailėk. Melskimės. Dieve, tu kankinių kraują paverti krikščionybės sėklą. Tegul ta šventojo Karolio ir jo draugų auka, palaistytas tavo bažnyčios laukas, visada duoda šimteriopą derlių. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Skaitinys iš apaštalų darbų. Iš Mileto Paulius pasiuntė į Efezą kvietimą, kad pas jį atvyktų bažnyčios vyresnieji. Jiems atėjus jis prabilo. Jūs žinote, kaip aš nuo pirmosios dienos, kurią įžengiau į Aziją, visą laiką pas jūs elgiausi, kaip tarnavau Dievui visų nusižeminimu, ašaromis ir bandymais, kuriuos teko iškęsti dėl žydų pinklių. Kaip nieko nenutylėjau, kas jums naudinga, bet kalbėjau ir mokiau tiek viešumoje, tiek po namus, žydus ir graikus ragindamas atsiversti į Dievą ir įtikėti mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Ir štai aš, dvasios kankilys, keliauju į Jeruzalę nežinodamas, kas man ten nutiks. Tik tai šventoji dvasia kiekviename mieste man skelbė, jog manęs laukia pančiai ir vargai. Bet aš per daug nebranginu savo gyvybės. Svarbu, kad tik baigčiau savo bėgimą ir įvykdyčiau uždavinį, kurį esu gavęs iš viešpaties Jėzaus,
paliudyti Dievo malonės Evangeliją. Ir štai dabar aš žinau, kad daugiau nebematysite mano veido jūs visi, kurių tarpe esu buvęs, skelbdamas Dievo karalystę. Todėl aš šiandien iškilmingai pareiškiu, jog nebūsiu kaltas, jei kas pražus. Ašgi jums nenutylėjau ir paskelbiau visus Dievo nutarimus. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Pasaulio valstybės giedokite Dievui. Pasaulio valstybės giedokite Dievui. Lietų geradarybių siuntė ant savųjų, juos gaivinai, kai buvo pailsę. Savo kaimeniai tėviškę čia dovanojai, vargšus globojai iš savo jėgų. Pasaulio valstybės giedokite Dievui. Viešpatį garbinkit kiekvieną dieną. Dievas naštas mūsų neša, jis vaduotojas mūsų. Mūsų Dievas tai gelbstintis Dievas, padeda iš giltinės viešpats Dievas ištrūkti. Pasaulio valstybės giedokite Dievui. Alleluja, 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 aš prašysiu Dievą ir jis duos jums kitą globėją, kuris liktų su jumis per amžius. Alleluja, alleluja. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Iš Šventosios Evangelijos pagal Joną. Garbė tau, Viešpatie. Jėzus pakėlė akis į dangų ir meldėsi. Tėve, atėjo valanda, pašlovink savo sūnų, kad ir sūnus pašlovintų tave. Ir tavo jam duota galia visiems žmonėms teiktų amžinai gyvenimą. Visiems, kuriuos jam esi atidavęs. O amžinasis gyvenimas tai pažinti tave, vienintelį tikrąjį Dievą ir tavo siųstąjį Jėzų Mesiją. Aš tave pašlovinau žemėje, atlikdamas darbą, kurį buvai man davęs nuveikti. Dabar tu, Tėve, pašlovink mane pas save tą šlovę, kurią esu pas tave turėjęs dar prieš atsirandant pasauliui. Aš apreiškiau tavo vardą žmonėms, kuriuos man davei iš pasaulio. Jie buvo tavo, o tu juos atidavei man. Ir jie laikėsi tavo žodžio. Dabar jie suprato, jog visa, ką man esi davęs, iš tavęs kyla. Tavo man patikėtus žodžius aš perdavau jiems, o jie priėmė juos ir tikrai pažino, kad esu iš tavęs išėjęs, įtikėjo, kad esi mane siuntęs.
Aš meldžiu už juos, ne už pasaulį meldžiu, bet už tavo man pavestuosius. Jie juk yra tavieji. Ir visa, kas mano, yra tavo, o kas tavo, tai mano, ir aš pašlovintas juose. Aš jau nebe pasaulyje, jie dar pasaulyje, o aš grįžtu pas tave. Tai viešpaties žodis. Šlovė tau, Kristau. Šios dienos pirmajame skaitinyje apaštalas Paulius mus ragina eiti tvirtai tikėjimo keliu. Jisai sako, svarbiausia įvykdyti ištikimai Dievo valią. Ir tas pats apaštalas Paulius labai gražiai išsireiškia, ar gyvename viešpačiui gyvename, ar mirštame viešpačiui mirštame. Taigi ar gyvename ar mirštame, esame viešpaties. Svarbu gyventi jo meilę šviesoje ir daryti tai, ko nori Dievas iš mūsų. O Evangelija šiandien mums primena, kad jau viešpats iškeliavo į dangų paruošti mums vietos. Sekmadienį šventėme šeštinių šventę, tai yra viešpaties Jėzaus į dangų žengimo šventę. Ir jis, žengdamas į dangų, pasakė, paruošti jums vietos pas tėvą einu. Ir jūsų tad širdis tegul nesibijo liūdnai apsiniaukusių žemės dienų. Taigi mes esame viešpaties artumoje ir netgi tada, kai mūsų laukia išbandymai, mes visuomet esame pasiruošę išlikti tvirti Dievo akivaizdoje ir vykdyti tai, ko jis nori. Dar daugiau, šios dienos Evangelijoje viešpats meldžiasi už mus. Jis meldžiasi, kad mes išpildytume dangaus tėvo valią. Jis sako, tai yra manieji žmonės. Tu man juos davei, kad jie, atlikę savo pareigas, pasiektų tėvynę. Tai yra tą kraštą, į kurį aš iškeliavau, įvykdęs dangaus tėvo valią. Mūsų užduotis žemėje išpildyti dangaus tėvo valią. Todėl dangiškoji motina Marija te padeda mums tai atlikti, kad išpildę tai, ko nori Dievas iš mūsų, galėtume visi susitikti dangaus tėvynėje. Visuotinės maldos. Šventoji dvasia tai meilės ryšys tarp Dievo Tėvo ir Sūnaus. Maldaukime, kad visi žmonės norėtų ir pajėgtų tapti tos šventos meilės dalininkais. Dieve, suteik bažnyčiai savo meilės pilnybę, kad jos veikla rastų pritarimo viso pasaulio žmonių širdyse. Prašom tave, viešpatie. Duok jėgos ir ištvermės šventajam tėvui šioje žemėje atstovaujančiam Kristui, kad jo nepalaužtų joks nedėkingumas ar priešiškumai. Prašom tave, viešpatie. Palaikyk teisingame kelyje visų tautų ir rasių žmonės, kad nepasiduotų neapykantai ar norui kitus pavergti. Prašom tave, viešpatie. Leisk džiaugtis tavo duotų gyvenimu ir dvasios laisvę visiems, kurie skleidžia santaiką ir meilę. Prašom tave, viešpatie. Apšviesk ir tuos, kas vykdo terorą ir priespaudą, kad liautųsi ir atitaisytų visą, ką bloga kitiems yra padarę. Prašom tave, viešpatie. Duok ir mums šioje tavo šventovėje susirinkusiems malonę savo veiksmuose vadovautis ne pasaulio, bet tavo dvasia, malonės, dorybių ir tiesos dvasia. Prašom tave, viešpatie. Laimink, viešpatie, šventai tėvą Leoną XIV, apaštalinį nuncijų Lietuvoje, Ukrainoje,
visus vyskupus, kunigus, vienuolius ir vienuolės, kad visi drąsiai skelbtų gerąją Evangelijos naujieną. Prašom tave, viešpatie. Laimik viešpatie mūsų geradarius, o tiems, kuriems žinybėje suteik amžiną Dievo veido regėjimą. Prašom tave, viešpatie. Laimink viešpatie ligonius, kenčiančius, nelaimingosius, benamius, pabėgėlius, padėk ir jiems susilaukti Dievo ir žmonių pagalbos. Prašom tave, viešpatie. Laimik viešpatie Ukrainą, šventąją žemę, kitus kariaujančius kraštus, teik visiems taiką, ramybę, o žuvusiems laimingą amžinybę. Prašom tave, viešpatie. Nuolankiai maldaujame tave, šventoji dvasia, šventumo ir jėgos dvasia, kad ištvertume sielos kovoje lygi džiaugsmingos pergalės su tėvu ir sūnumi. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Žmogaus darbo vaisius taps mums gyvybės duona. Melskitės, broliai ir seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Tepriima viešpats iš tavo rankų šią auką. Tegul įteikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasinę maldą. Dieve, šventujasiems kankiniams davęs ryžto, verčiau mirti, negu tavęs išsižadėti. Priimk šias atnašas ir mus įkvėpk, vien tau pasišventos tarnauti altoriui. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Viešpats su jumis, Ir su tavimi. aukštyn širdis, Keliame į viešpatį. dėkokime viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga visur ir visada tau dėkoti, šventasis viešpatie visagali Tėve, amžinasis Dieve, nes Jėzus Kristus garbės karalius, mirties ir nuodėmės nugalėtojas, angelų sveikinamas pakilo į dangų. Jis tarpininkas tarp žmonių ir Dievo, pasaulio teisėjas, visatos viešpats. Į dangų žengdamas mūsų varganų neapleido, bet mums, savo mistinio kūno nariams, davė viltį irgi nueiti tenai, kur nuėjo galva ir pirmasis iš mūsų. Todėl iš šeštinių švenčių sulaukęs, čia žemė džiūgauja visas pasaulis, su juo ir visas dangus, angelų ir šventųjų minios, tau garbės giesmę nepaliauja giedoja. Šventas, šventas, šventas viešpats. Šventas, šventas, šventas viešpats. Garbinkim, šlovinkim vardą. Tikrai, tu viešpatie šventas,
Tu šventumo šaltinis, todėl tave prašome. Šventosios dvasios galia pašventink šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo noru turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas: imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas: imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes skelbiame Viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateiti. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau, Viešpatie, aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukė mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus, Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius, šventoji dvasia sutelktų vienybėn. Atmink, Viešpatie, savo bažnyčią plačiajam pasauly, ugdyk jo tobulą meilę, globok mūsų popiežių Leoną XIV, mūsų vyskupą Darių, mane nevertą savo tarną ir visą kunigiją. Atmink mirusius, mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti, ir visiems tavo malonę baigusiems žemės kelionę, leisk išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk, melžiame mūsų visų ir leiskim drauge su šventąja Dievo gimdytoja mergele Marija, su šventoju Juozapu jo sužadėtiniu, su palaimintais apaštalais ir visais šventaisiais, turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per jį su juo ir jame, tau visagali Dieve Tėve su šventąja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Amen. Melskimės, kaip Viešpats Jėzus Kristus mus išmokė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus, Viešpatie, nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs: aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteikia žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpatės ramybė visada telydi jus. Telydi ir tave. Palinkėkite vieni kitiems ramybės. Ramybė jums. Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes pasigailėk.
nuodėmes pasigailėk. Dievo avinėli, kuris naikini pasaulio nuodėmes, suteik ramybę, suteik ramybę, suteik ramybę. Štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Laimingi, kurie yra pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Nei mirtis, nei gyvenimas, nei jokie kūriniai negali mūsų atskirti nuo Kristaus meilės. Aleliuja. Aleliuja. Kristaus kūnas ir kraujas. Kristaus kūnas ir kraujas.
Melskimės. Minėdami šventųjų kankinių pergalę Viešpatie, priėmėme dieviškuosius sakramentus, kurie juos laikė kankinamus. Tegul ir mums negandų dienomis šventoji Eucharistija duoda ištvermės tikėti ir mylėti. Prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Malda prašant pašaukimų. Jėzau gerasis ganytojau, tu atėjai, kad surastum ir išgelbėtum tuos, kurie buvo pražuvę. Tu įsteigei bažnyčioje kunigystę, kuri privalo tęsti tavo darbą per amžius. Mes karštai meldžiame tave, atsiųs darbininkų į savo vynuogyną, siųs savo bažnyčiai vertų kunigų, atsiųs brolių ir seserų vienuolių. Duok, kad visi, kuriuos tu prieš amžius įsirinkai savo tarnybai, paklustų tavajam pašaukimui, bet kad ne vienas nepašauktas neįsibrautų į tavo šventovę. Dieve, kuris į savo beribės meilės padovanoji mums gyvenimą, tu trokšti, kad būtume laimingi. Prieš akis šeimos, kunigystės ir pašvesto gyvenimo keliai. Padrasink jaunus žmonės ir patark, kurį kelią jie turi pasirinkti. Suteik jiems drąsos, nebijoti plačiai atverti širdžių duris amžinai meiliai. Paimk juos už rankos ir parodyk jiems tiesos ir meilės kelią. Leisk jiems suprasti, kokį žingsnį turi žengti savo laimės link. Viešpatie, kreipk juos ten, kur tu nori, ir suteik ištvermės malonę. Marija, bažnyčios motina, globok, patark, drąsink ir vesk jaunus žmonės pašaukimo keliu. Amen. Kad Viešpats ir toliau mus stiprintų gyvenimo kelionėje, suteiktų išminties ir ištvermės, suteiksiu visiems palaiminimą. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Garbė Viešpatės vardui. Dabar ir per amžius. Te padeda mums Viešpats. Dangaus ir žemės, Te palaimina jūs visagalis Dievas Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Te lydi jūs Viešpatės malonė. Dėkojame Dievui. Širdie Jėzaus skaisčiausioji, širdie malonių ilgoji, išklausykit vargšų žmonės, prašančius tavo malonės. Mums neleiskit tu pražūti, nes tavaisiais norim būti, tik suteikit mums stiprybės prieš pagundas nedorybes. O širdie didžios malonės prie savęs atvesti žmonės, kurie tavęs nepažįsta, ar gyvenime suklysta. Duok stiprybės mūsų sielai, kad vargus be baimės vielai mes galėtume kentėti ir tada, kaip reik mylėti. Atgaila leisk mums pažinti ir nuo priešų mus apginti. Nusidėjus duok malonės, išklausyk varguolius žmonės. Širdie Jėzaus dosniausioji, mūsų meilę sužeistoji, prie altoriaus mus valinki, kūnų krauju atgaivinki. Padaryk širdie mieloji, kad tėvynė
brangioji, puoštus dora ir vienybė, su tikimu ir laiminga. Puoštus dora ir vienybė, su tikimu ir laiminga.